Labadiena. Malonu sveikinti su jumis čia susirinkusiais, su visais tais, kurie mūsų transliaciją stebi nuotoliniu būdu ir tie, kurie žiūrės ateityje, nes įrašas išliks ir informacija apie mūsų karjeros dienas išliks. O aš Daiva sveikinusi su jumis nuo karjeros centro, nuo viso kolektyvo ir labai trumpai keliais žodžiais noriu pristatyti karjeros centrą ir jo veiklas. Labai malonu ir smagu, kad jūs atradot laiko, galbūt kai kurie pirmą kartą susipažinsite su karjeros centru, galbūt jau kai kurie pasinaudojo jo paslaugomis. Tai labai trumpai apie tai, ką veikia karjeros centras Vytauto didžiojo universitete. Tai yra atskiras padalinys, kuris suteikia įvairias paslaugas studentams ir tai galėtų būti jums individualios konsultacijos, įvairūs mokymai, seminarai, mentoristės platforma, ar ne, kur jūs galite labai puikiai pasinaudoti šitą galimybę susipažinti, susitikti su mentoriais, kurie, sakykime, palydės jūs jūsų karjeros keliu, praktikų ir savanorystės katalogas, kuris irgi yra išleidžiamas ir publikuojamas internetinėme karjeros centro puslapyje. Darbdavių skelbimai darbo pozicijoms, savanorystei, įvairūs pasiūlymai, įvairūs renginiai ir jūs stebėkite šitą informaciją karjeros centro puslapyje ir per kitus socialinius tinklus. O būtent šiandien prasideda vadovų karjeros dienos, kurios truks 3 dienas, irgi sekite informaciją ir aktyviai dalyvaukite renginiuose. Norime padėkoti Mantui, kuris pasiūlė tokią, sakykime, įdomią temą, šių karjeros dienų temą ir platformą ir pakviesti studentų reikalų departamento direktorių Mantą Simanavičių tarti sveikinimo žodį. Tai sveiki, visą laik malonu akademinėje aplinkoje daryti akademinės karjeros dienas. Tai šiais metais temą turime susietę socialiniais tinklais. Tai jau nėra nauja tema karjeros visam ūkdyme, tai, bet manom, kad jinai aktualizuojasi vis daugiau ir daugiau, tai pasirinkom pavadinimą tokį kaip iš filmo, aš kitas, aš ir Elena, ar ne, tai šiuo atveju aš kitas, aš socialinėse tinkluose. Ir, na, pagal tai, kokia situacija šiandien yra šiaip pasaulyje ir pas mus to pačiu, turime labai gerą progą turėti ir gyvą kontaktą, ir online kontaktą, ir paskui saugot visą šitą informaciją, ir bet kada pasižiūrėt. Aš manau, kad visos karjeros dienos VDU, kurie šiais metais vyksta su šito pavadinimu, aišku, pradžia yra geriausia ir yra susijęsis irgi su klinika, tik CV klinika, šį kartą reikia kažkur kitur eiti dėl tos klinikos, pereiti per įvairius socialinių tinklų galimybės, taip pat susikurti įvaizdį, ne, nuo gyvos fotografijos iki savo profilio, kuris būtų įdomus ir turėtų kreditinę vertę jums, jūsų karjeros kely, nuo pradedant jau studijų laikotarpiu, kada jums teks, jeigu neteko atlikinėti studijų praktiką, ir ten reikės, ten kartais prašo irgi atrankose pristatyti savo profilį ir jis žiūri, tai manau, kad jau studijų metu, kada sąsaja bus su praktika, bus pirmieji tokie geri pačiupinėjimai. Na, aišku, kai kas iš jūsų tikrai veikia ir daro veiklas, tai darbus pradedate jau studijų metu, tai manau, kad ir būdant studentų, jau pasiruošt, kaip sakant, pagrindus, vėliau patapus absolventų įsilieti darbo rinką dar plačiau, yra labai geras startas. Tai manome, kad visa šitas renginių ciklas jums prisidės prie jūsų karjeros jau nuo studijų metu, bet ir po studijų. Na ir jums padės susikurti tokį profilį, virtualų profilį, kuris atspindėtų jūs kaip asmenį, jūs kaip žmogų, kuris studijuoja VDU, kuriuos kuriate savo portfolio čia VDU.
ypač tuo metu, kada turit savo visokias gretutines studijas, tas, kas turit, tas, kas dalyvauja Mindet vadų, įvairios pasirinkę įvairias atskiras, reiškia, studijų disciplinas. Tai yra jūsų portfolio, kuris yra kūrimas ir kurį tikrai reikia demonstruoti, rodyti ir tuo pačiu tai matyti kaip jūsų kūriamą pridėtinę vertę. Tai, na, džiugu, kad mūsų karjeros dienos nors nėra didelės savo pridėtimi, bet tikslinės, tai aš labai tikiuosi, kad jūs pasinaudosite visais patarimais, kurie čia bus, išvalgomis, būsite aktyvus už tuos klausimų, ypač nepatogių rekomenduoju tai padaryti. Ypač mūsų prelegentams, tam, kad na, būtų atsakyta į visą tai, ko jūs duomite šiaip gyvenime, ar ne, ir kas jums yra aktualu, ir kas yra aktualus susijęs su socialiniais tinklais, nes paskutinius porą metų mes daugiau socialiniuose tinkluose naršom, negu, reiškia, gyvai susitinkam. Aš tikiuosi, kad na, tas naršymas yra geras pamokos visiems, bet tuo pačiu na, socialinė dalis būtų susieta tik socialiniais tinklais nuotoliu, tiek gyvai. Tai yra svarbu ir viena, ir kita, ypač tuomet, kada jūs eisite į darbo rinką arba jau joje esate, turite interesų kažką keisti. Tai na, ta malonė prakalba į klausytoją, aš noriu daryti tas karjeros dienas. Linkiu, kad pasisemtumėt kaip galima daugiau patirties, žinių, na ir visi išeitumėm iš čia su turtingesne patirtimi, gražesnių profilių ir laimingesniais veidais. Tai dar kartą ačiū visiems už dalyvavimą, na ir startuojam. Ačiū Mantai. Prie to pačio aš dar irgi labai noriu padėkoti mūsų darbdaviams, įmonėms, kurie atsiliepė į kvietimą ir atsintė savo organizacijų įmonių pristatymus, video pristatymus, kuriuos jūs irgi galėsite rasti karjeros centro puslapyje, socialiniuose tinkluose. Noriu labai padėkoti karjeros centro komandai, Miglei, Samantai, Laurinui, Linai. Už tai, kad prisidėjo ir, sakykime, sėkmingai ir ganėtinai greit suorganizavome šį renginį. Taip pat tariame nuoširdų ačiū ir marketingo ir komunikacijos departamento atstovams, kurie taip pat prisidėjo prie šito renginio. Ir kviečiame šiandienos mūsų svečią, Agnę Svitę, kuri kalbės apie socialinius tinklus, apie socialinių tinklų ir karjeros sąsajas, apie socialiniuose tinkluose kūriamą įvaizdį ir jinai yra asmeninio prekės ženklo ir socialinių tinklų specialistė. Ir laukiame, Agnės ir kviečiame. Sveiki visi. Malonu matyti, kad ir nedaug, bet turbūt patys perspektyviausi studentai susirinko. Aš esu Agnė Svipė. Mano karjeros kelias prasidėjo, kai baigiau studijas, aš pradėjau dirbti Vilniaus miesto savivaldybės administracijoje kaip vaiko teisų apsaugos skyriaus vedėjos padėjėja. Tai realiai nieko nesusiję su tuo, ką darau dabar, bet būtent tokiu būdu aš pradėjau savo karjera ir ta vieta, kad ir ne ta specialybė, buvo mano karjeros pradžia. Vėliau, po kurio laiko, aš pradėjau dirbti personalo skyriuje su darbuotojų gerovė, su socialinėm iniciatyvomis. Ir po kurio laiko aš toje pačioje savivaldybėje vėl kylau karjeros laiptais ir pradėjau dirbti administracijos direktoriaus komandoje kaip vidinės komunikacijos specialistė. Tenais ir pradėjau daugiau domėtis apie asmeninį įvaizdį, apie socialinius tinklus, nes viena iš mano funkcijų buvo padėti darbuotojams susitvarkyti LinkedIn ir susikurti jų asmeninį įvaizdį būtent socialiniuose tinkluose. Po darbo Vilniaus miesto savivaldybės administracijoje pradėjau dirbti Lietuvos Respublikos Seime. Tenais jau daug mažiau kūrybos buvo darbe, todėl ilgai ir nepavyko man išdirbti. Ir pradėjau studijuoti magistro studijų programą Vilniuje,
Ir dabar rašau magistro darbą apie asmeninio įvaizdžio įtaką startuoliams, inovatoriams ir investuotojams. Trumpai tariant, į ką investuoja? Į idėją, į žmogų ar į dar kitus dalykus? Tai socialiniai tinklai ir karjera, kaip susikurti tinkamą įvaizdį. Gal jūs dar negalvojate apie savo būsimą karjerą, o galbūt jau kai kurie dirbate, bet dirbate visiškai kitokį darbą, negu įsivaizduojat, kad norėtumėt. Bet realiai, kad kaip ir mano istorijoje, bet koks darbas gali atvesti į tą, ką jūs svajojate. Kiekviename darbe galite pasisemti kažkokių tai įgūdžių ir, nežinau, aš dar prieš visą šitą karjerą dirbau McDonald'e. Tai tenais, beje, vienas iš tų darbų, kur labai gerai sužinojo apie standartus, apie taisyklės, tai bet koks darbas jums gali būti naudingas. Tai kalbant apie asmeninį brandą, dažniausiai daug paprasčiau pradėti nuo to, kas yra brandas. Man įdomu, ar jūs įsitrauksite kas nors į diskusiją su manimi? Labai gerai, bus daug paprasčiau kalbėti. Tai kas jūsų nuomonė yra brandas? Gal turit kažkokių minčių? Bet nėra neteisingo atsakymo. Kažkoks tai žinomas vardas galbūt. Aha, teisingai. Tai gerai pradėjai, kuo vardu beje? Samanta. Samanta, ačiū Samanta, gerai pradėjai. Tai žinomas vardas ir aš dabar parodysiu keletą variantų. Ir kas žino, iškart sakykit garsiai, kas tai per vardas? Tai McDonald's, taip, visi žino. Ir turbūt, kai pasakot McDonald's, arba mamato tą M raidę geltoną raudonam fone, iš karto kažkokia asociacija kyla. Nežinau, ar tai su maistu, ar tai kažkam gal su olimpiniam žaidiniam, nes visada remėjai. Bet tai ir yra brandas, kad jūs pamatote tą ženklą ir jums kyla asociacija. Dabar bus gana žinomi ženklai, tai galite iškart sakyti, jeigu žinote. Taip, irgi, iškart aišku, ne? Apie ką iškart pagalvojat, kaip Apple? Arba kompiuteris, Tai jie tokių paprasčiausių dizainą, operacinės sistemos. Paprasčiausių jų, pavyzdžiui, telefonų, tą paprastą dizainą, taip toliau, jie toks prabangus dizainas. Tai va, čia netgi ne tai, kad vien produktas, bet iškart koks tas produktas, o ne kyla mintis. Šitas gal sunkesnis? Niekas nežino. Borat Panda. Taip. Čia? O ką pagalvojat, kai pasakot Tesla? Va, tai čia ir yra personal brandas, kai už įmonę kalba žmogus. Tai. Čia. Discordas. Tai realiai brandas nematerialių produktų atributų, tai logotipas, įvaizdis, visuma, kliento suvokimas apie produktą, paslaugas ar organizaciją ir visi aspektai kuriantis įmonės tapatybę, vertybės, principus, savybės bei tikslus, verslo tapatybė ir jos daromas poveikis klientams. O personal brandas, asmeninis įvaizdis, tai kaip, kuo vardu beje, kur Elonas Muskas pasakė? Irmantas. Tai kaip Irmantas ir pasakė, va, tu pirmiausia pagalvoji, netgi pamatęs įmonės ženklą, ne apie pačią įmonę, ne apie jų ten tos trakus ar automobilius, o apie žmogų. Koks tai žmogus? Taip, Kylie Jenner. Čia? Taip. Čia? Steve Jobs. Taip, teisingai. Teisingai. Sudėtingesnis? Super, šaunu. Jeigu būtų protmašis, tai jau gerai pasirodytum. Taip, Ellen. Taip, šauniai, labai gerai. Tai realiai, kaip ir prieš tai žiūrėjom į įmonės brandus, tai mums kažkokios kyla asociacijos, taip ir žiūrint į žmonės, mums irgi kažkokios asociacijos kyla.
Tai dažnai asmeninį brandą žmonės apibūtina taip, kad ką žmonės pagalvoja, kai tu išeini iš kambario. Tai čia taip yra su žmonėmis. Mes pamatom nuotrauką, mes turim jau įvaizdį kažkokią apie tos žmonės, mes nujaučiam, kaip jie galėtų elgtis, ką pasirinkti, ką pasakyti. Tai Lietuvos pavyzdžių keletą idėjų buvo irgi įdomu, kaip jums seksis kažką apie juos papasakot. Ir kokia kilo asociacija pirmiausia? Modelė. Mhm. Ar kam nors kilo asociacija kaip prekės ženklo verslininkės? Ne. Mhm. Tai reiškia, jis gerai visai sekasi kurti, taip? Aha, ir kokia pirma mintis apie jį pagalvojus? Laisvas tave? Mhm. Apie jo produktą tada, ne? Ar žinot šitą žmogą? Jo. Slapyvardis reprezentas. Mhm. Kokia pirma asociacija? Teigiama ar neigiama? Jokia? Neapsisprendimas. Tai va taip yra ir su asmeniniu prekės ženklu, kad jis gali įvairias asociacijas žmogui sukurti. Ir nebūtinai teigiamas, nebūtinai ir neigiamas, aišku. Bet apie kiekvieną konkretų žmogų galvojant, taip ir apie jūs, beje, galvoja kiti bendrakursiai, ar dėstytojai, ar būsimi, arba esami darbdaviai. Tai, tai reiškia, kad labai svarbu yra kurtis tą tokią asmeninį brandą, kuris gerai apie jūs atsilieptų. Kas tai? Investuotojai. Ką pagalvojate, kai pamatot ją? Iš to gal, Samantė gal kažką pasimenė. Patiškas sportą, to drabužių reklama, kažkas įsivaizduoja. Tai net ne tai, kas jie, bet ką jį reklamuoja, ne? Reklamos tikriausiai. Gal tai būna, kai žmogus labai daug reklamų daro ir nedirba ant savęs, ant savo asmeninio brando. Bet, pavyzdžiui, taip pasidalinė. Nu, jeigu savo kaip pasiduodžiu, tai taip, tada automatiškai tu reklamos stendas. Jo, bet pavyzdžiui, aš manau, kad dirba influenceriai tam, kad save galėtų parduoti, bet turi nepamesti. Ne, tai taip. Bet kiekvieną kartą pardavinėdama save, nu, asmeniškai patenka kaip reklamos. Jo, bet labai gerai išvalga. Aš tik tai pasakyčiau, kad mes visi esame reklama, bet kokiu atveju. Kai apsidedam drabužius, kaip nusipirkam telefoną, kai įsijungiam, atsinešom nešiojimo kompiuterį, mes esame kaip ir reklamos stendai. Realiai galėčiau su tavim sutikti. O man asmeniškai Indrė Stonkmenė asociuojasi su moterų pasaulyje. Ar girdėjote jos tokią socialinę iniciatyvą? Ar čia žinote, kas bus? Bet jau atsakė teisingai. Pica, mica, mica, pica, iškepta. Tai tik toko čia platformoje irgi, turbūt pati žinomiausia močiutė Lietuvoje, bent jau mūsų, jūsų kartos. Ir irgi įvairių asociacijų turbūt kyla apie ją pagalvojas. Kaip jūs manote, ar jinai specialiai kūrė tokį savo asmeninį įvaizdį, ar jos tiesiog savaime taip gaunasi? Ar jinai daro kažką specialiai? Turbūt gavosi savaime, tada pamatė, kad labai gerai, nu, jei žiūri, tam visi komentuoja, tai tada turbūt pagavo ir tada jau ne vien tik pica mica, bet ir ten kiti patiekalai gavos, kad rimuojas ir panašiai. Taip, šiaip labai teisingai išvalga. Čekas? Kokia mintis apie jį? Aplanko? Pirmatražiai tokie filmai, nu, kaip skeptis. Aha, bet tu dabar jau ir pagalvoji apie tai, ką jis daro, ne? Kai jis pats daro. Mhm. Arba tiesiog, nežinau, aktorius. Taip. Mantas Bartuševičius. Taip. Man atrodo, Mantas irgi ant savo brando nemažai dirba, ne? Nes apie jį galvojant turbūt daugiau ir teigiamų minčių aplanko. Ir apie jo produktus, nu, tam prasme, padarytas jau video, pagalvojame ir panašiai.
Ar žinosite? Rita Miliūtė. Taip. Kokią asociaciją pamačius Rita Miliūtė? Ir man įdomu dar tiems, kurie nepažinojus. Kokia pirma asociacija pamačius nuotrauką buvo? Man tai iškart kažkaip politikė atrodo, bet nežinau, čia man buvo. Kažkokios atsakingas pareigas sužimo, ne? Jo, jo, toks jos. O tie, kurie jie žino? Tai tokios irgi labai teigiamas stiprios savybės. O kaip čia persimeto? Tai asmeninis brandas, asmeninis prekės ženklas ir personal brand, kaip be pavadintume, tai nusako, kas mes esame, kaip mes kalbame, atrodome, elgiamės ar komunikuojame. Ir gera žinia ta, o gal ir bloga, kad socialinių tinklų dėka kiekvienas iš mūsų turime galimybę tą socialinį brandą vystyti, asmeninį brandą vystyti, stiprinti. Ir turbūt iki interneto dar neturėjome tokios galimybės savęs parodyti, save pateikti. Su tuo atsiranda ir privalumų, kad galime jį teigiamai pasinaudoję pakelti kažkaip tai savo vertę darbo rinkoje ar kažkur tais. Bet jeigu mes neteisingai arba iš viso neprižiūrėsime, tai jis gali mums ir pakenkti. Ne kiek pakenkti, kiek būti netoks naudingas. Tai asmeninis brandas yra išvaizda, kaip mes atrodome, kaip mes rengiamės, ar atėjome su išlygintais ten marškiniais pavalytais batais, kaip mes kalbame, ar mūsų žodynas platus, ar turime kažkokį talentą, bet talentas čia plačiaja prasme, čia nebūtinai išvokti dainuoti, bet kažką mokėti truputį geriau. Turime kokius įgūdžius, kaip mes elgiamės viešoje vietoje arba bendraudami su kitais, kokios mūsų stiprybės. Ir šiandien labiausiai akcentuosiu į elgesį socialiniuose tinkluose. Tai personal brandas ir karjera. Ir mums sako dažniausiai, kad jeigu nori rasti gerą darbą, tai turi gerai mokytis, gauti gerus pažymius, įgauti kažkokių įgūdžių ir būtinai turi būti kažkur padirbęs, nes svarbiausia yra patirtis. Kas yra labai keista, ne? Kaip mums gauti, tarkim, pirmą darbą, jeigu mes neturim patirties ar reikalavo patirties. Bet čia yra atsakymų, čia yra ir savanorystės ir visa kita. Čia mano karjeros centre jums papasakotų daug perspektyvių galimybių. Tai ar pakanka tų gerų įgūdžių, gerų išsilavinimą ir patirties, kaip jūs manote? Ar čia trys must have ir viskas jau, visas duris atviras? Tyla, kaip priimkime tylą, kaip pakanka ar kaip nepakanka? Pritarėt? Tai kaip aš norėjau atkreipdėmėsi, kad visi čia esantis, jūs gausite tą gerą išsilavinimą, jeigu mokysitės, tai ir įgūdžių daugiau gausite, patirties taip pat gausite, ypač prisijungdami, padėdami, dalyvaudami visur. Bet klientas arba darbdavys nebūtinai jūs pasirinks. Ir tam įtakos turi gerai išvystytas personal brandas, kuris atveria naujas galimybės, praktikos, darbo, networkingo, partnerysčių ir taip toliau, sukuria galimybę išsiskirti iš kitų ir parodyti savo profesionalumą ir suteikia galimybę parodyti ir esamiems ir potencialiems klientams savo įgūdžius ir stipresias puses. Labiausiai norėjau pabrėžti su šią skaidrę, kad asmeninis įvaizdis nėra svarbus tik tam, kad kai jūs einate kažkur įsidarbinti, parodyti kitiems savo, nu, būsimam darbdaviui savo tą įdirbį, kažkokią patirtį, bet ir dirbant remote, teikiant paslaugas patiems, ypač individualią veiklą teikiant, jums svarbu ne tik savo šiaip darbo kažkoks krepšelis padarytų darbų pavyzdys, bet irgi tų pačių kitų klientų atsiliepimai, ką apie jūs kalba, kaip atsiliepia, ne tiek reviewsai jūsų ten Facebook page ar kažkur tais, kiek rekomenduoja vieni kitiems.
Tai iš atliktų tyrimų matyti, kad 70% darbdavių naudojasi socialiniais tinklais, norėdami patikrinti kandidatus į darbinimo proceso metu. Ir daugiau nei pusė vartotojų pasirinko verslą su laisvai samdomu darbuotoju ar įmonę dėl stipraus ir teigiamo personal brando. Tai, pavyzdžiui, kai aš dirbau Vilniaus miesto savivaldybėje pirmajam darbe vaiko teisų apsaugos skyriuje, tai iš vis negalėjau turėti socialinių tinklų. Nu, nes tenais buvo mūsų klientai žmonės, kurie galėjo bet kokiu atveju, nesvarbu, ką tu ten keli ar kokias nuotraukas, panaudoti tai kaip prieš tave, kad ir kaip tu ten teisingai viską elgtumės. O dabar, kai dirbu, tai socialiniai tinklai yra mano pats svarbiausias darbo įrankis, kur aš turiu teisingai viską ir komunikuoti, bet teisingai pagal save, pagal tai, kokią aš auditoriją noriu susirinkti. Tai nežinau, ar yra čia jau dirbančių kur nors? Jeigu, ar, kaip žinia, ar tikrino jūs socialinėse tinkluose, ar nežinote? Nežinom šiaip. Nežinote, ne? Bet patys įdomu, pabandykite įsivaizduoti, kad jūs turite įmonę ir ateina pas jūs keli kandidatai. Ar jūs pračekintumėt Google jos ar ne? Tikrai taip. Tai va taip ir jūs gali pračekinti. Tai man labai patiko šita mintis, kad žmonės neperka produktų, jie perka brandus, o investuotojai investuoja ne į kompaniją, o į tave. Ir tai realiai ir paskatino mane pasirinkti magistro darbo temą. Ir po to galėsiu pasidalinti ir su jumis, ką pavyko išsiaiškinti, ar iš tikrųjų investuoja į investuotojo įvaizdį ar idėją labiau. Tai pabandžiau personal brandą išskirti į dvi dalis, kad būtų lengviau suprasti, tai tarsi offline ir online reputacija. Ir offline, tai ką žmonės pagalvoja, kai aš ateinu į kambarį fiziškai. Nu tai va, ką jūs pagalvojat, kai pamatėt mane. Tai kažkokios mintis vis tiek kilo. Ką aš pagalvojau, kai pirmą kartą sutikau Liną. Ir bet kokiu atveju, mes kaip sutinkam žmogų, tai va čia tokių minčių prirašiau. Ten gražus batai, ar matos, kad pasitikė savim. Ir čia vyksta visas procesas mūsų realiai galvoje. Ir nusako tam tikrus dalykus. Tai čia apie tai, kaip kalba, apie tai, kad mačiau kažkur. Ir paskutinis, tarkim, kad ar tik ji nelanko ten tau treniruočių kartu su manim sporto klube. Tai parodo, kad netgi ten, kur mes einame, mes būdami kažkokioje toje vietoje, kūrėme savo asmeninį įvaizdį. Per tai, kur mes lankomės. Tai trumpai offline reputacija, tai išvaizda, apranga, viešas kalbėjimas, kūno kalba, įgūdžiai, kompetencijos, žinios, elgsena, aplinka ir laisvalaikis. O didžiausias dėmesys šiandien bus skiriamas ir online reputacijai, tai mūsų virtualiam įvaizdžiui. Be jeigu sugrįšiu, tai realiai jūs galite viską ir jeigu norisi pasigerinti kažką, tai pasitobulinti, jeigu kažkas ten mažiau sekasi, tai nereikia sakyti, kad viskas, aš jau pasmerktas, ten aš bijau viešai kalbėti, arba aš neturiu kažkokių įgūdžių ir kompetencijų. Viskas yra jūsų noro reikalas, kaip sakant, ir noro klausimas. Ir viską galima pakeisti arba patobulinti. O šiaip tai visada atkreipkite dėmesį į savo stipriausias puses, jas akcentuokite, džiaukitės tuo, ką darote gerai ir pasitikėkite savimi. Tai online reputacija socialiniuose tinkluose esantys asmeninė informacija realiai. Nebūtinai asmeninė, galbūt ir viešai prieinama kitokia informacija. Kas atrodo labai paprasta ir aišku, tai vardas, pavardės, slapyvardis, nuotraukos, laikai, ką mes mėgstame, Facebook grupės, kuriuose esame, eventai, renginiai, kuriuose pažymime, kad dalyvausime, komentarai, mūsų draugai ir dar įvairių pavyzdžių galima vardinti ir vardinti. Tai keletas gerų pavyzdžių, kaip teisingai užsivadinti save, tai labai paprasta, aš čia pati lengviausia dalis, tai parašyti savo vardą ir pavardę be klaidų, arba be lietuviškų rašmenų, kaip jums labiau patinka, kokioje rinkoje, kokioje auditorijoje dalyvaujate. Nes, pavyzdžiui, įdėjau specialiai pavardę Jūratę Juškaitę, kuri yra Lietuvos žmogaus teisų centro direktorė ir užsirašęs be lietuviškų rašmenų, nes tai yra LinkedIn'as, kur jinai dalyvauja, bendrauja su daug užsieniečių ir tiesiog tai nėra klaida rašyti savo vardą be lietuviškų rašmenų.
Blogesni pavyzdžiai, tai neklausimas sakysiu, Jolitėlė paslaptis, ne tavo reikalas, Andželika nagų prieauginimas, Kaunas, Kaunas, gyvena Kaunas, Onė M. Kai, tarkim, Onės pavyzdžių, tai jie tarsi nepasako savo pavardės, nors tai yra LinkedIn, kur bendrauja su klientais, su darbuotojais, tai tarsi iš karto kelia įtarumą, kodėl jinai nesako pavardės, ką jinai slepi ir panašiai. O, pavyzdžiui, profilis su tavo darbo specifika, kaip Andželikos šiuo atveju ir nagų prieauginimo, tai nėra blogai, bet tiesiog tada, jeigu tu teiki kažkokias paslaugas, nežinau, Tomas kompiuterių taisimas, tai geriau susikurti kompiuterių taisimo atskirą page ar kažką tais, arba Tomas pavardė ir tvarko kompiuterius kažkur kitur turėtų jau pasirašyti. Tai būtų daug profesionaliau. Čia apie nuotraukas profilio. Tai apie nuotraukas galima labai daug kalbėti, bet tarkim, Asta Marti būtų galima tokią nuotrauką kelti su tuo atveju, jeigu jinai piešia piešinius ir čia, nu, arba jinai kažkaip tai iliustruoja knygas, bet arba, nežinau, gal jinai tiesiog yra labai kūrybiška asmenybė, ir bendrauja, nežinau, vaikų darželio auklėtoja, bet turėtų būti kažkaip tai iškart aišku, kodėl žmogus įsikėlęs būtent tokią nuotrauką, arba viršuje, kur nesimato nei veido, nesimato akių, kas yra labai svarbu, kad nuotraukoje matytųsi akis, ir kas labai svarbu yra kokybė. Vėliau pasidalinsiu dar keletą patarimų. Ir geri pavyzdžiai yra, kai nėra daug triukšmo, yra paprastas fonas geriausia arba išlietas fonas ir puikiai matosi jūsų veidas. Tai čia LinkedIn'e iš vienos autorės nusikopijavau tiesiog pavadinimą labai patiko, sutinka pagal foto, išlydi pagal protą. Tai taip yra iš tikrųjų socialinėse tinkluose, mes netgi į tekstą nekreipiame tiek dėmesio, kiek kreipiame dėmesio į šalia pateiktą paveikslėlį arba video ir kas reiškia, ar mes skaitysime toliau ir žiūrėsime. Taip, su profilio nuotrauka svarbu akių kontaktas, svarbu šypsena, bet šypsena turi būti tik tuo atveju, jinai natūrali. Įdomu tai, kad žmogaus akis sugeba instinktyviai fiksuoti netikrą dirbtinę šypseną. Svarbu tiesi laikyseną, nesėdėti sudribus, nesifotkinti iškritus ten kažkaip tai ir panašiai. Fonas, kaip minėjau prieš tai, jeigu fotkinat save, geriau vengti selfių, nes tada išsikreipia veidas, netrodo taip, kaip yra iš tikrųjų. Nes jeigu fotkinsite iš aukščiau, tai mažinate, iš apačios tai didinate tam tikras dalis ir dažniausiai kas didėja, tai nosis. Dalykinė apranga, tai čia tokiu atveju, jeigu jūsų ir siekiama karjera ar profesija yra dalykinės srities. Jeigu jūs, ten, tarkim, norite siekti karjerą sporto srityje, būti treneris, tai žinoma, kad puikiai tinka ir treningai nuotraukoje sporto salėmis fotkinus. Tai čia to atveju reikia labai atsižvelgti į tai, ką jūs norite daryti ir kuo norite būti. Kas įdomu tai, kad yra galimybė, kad vat, jūs žinote visus tas patarimus, bet vis tiek iki galo nežinote, ar tinka ta nuotrauka, ar netinka. Tai yra toksai internetinis puslapis, kuriame galite įkelti savo nuotrauką ir tada žmonės, kurie irgi ten kelia nuotraukas, jas vertina. Aš nežinau, čia yra internetas? Greitai nukrypsime tada. Tai jūs prisijungę galite išsitestuoti savo nuotrauką, business, social ar dating fotos, tai va čia pravers ne tik darbo ir tarkim Tinderiui, galite įsikelti ir kiti juos vertina. Ir jeigu jūs renkat business, tai pavyzdžiui vertina, kiek atrodo kompetentingas ir kažkokį balą. Kiek atrodot mėgstamas ir kiek atrodot darantis įtaką. Po to galite pažiūrėti įvertinimus, visą datą ir išsirinkti kažkokius komentarus pagal tai. Įkeliat keletą nuotraukų ir išsirinkat. Kaip? Nu čia, jeigu norite ne tik šiaip random dėti, kurie atrodo jums gražiausia nuotrauką, bet pasiremti ir mini tyrimu. E,
be to, čia kalbėjom daugiausia apie profilio nuotraukas, bet labai svarbu ir tas nuotraukas, kurias keliate šiaip sau, kurias įkelia jūsų draugai, pažįstami, gatvės fotografai, tų visų klubų naktinių fotografai, kuris galite įvairiai atrodyti ir jis užtagina. Tai tokiu atveju geriau nusimti tagą, jeigu ten ta nuotrauka nėra tokia tinkama viešai erdvei. Ir kas įdomu tai, kad tu gali būti užsislaptinęs labai tą savo socialinį tinklą, bet į Facebooką įrašius vardą pavardę ir pasirinkus nuotraukas, gali parodyti vis tiek, kur tave kažkas kitas sužymėjo ir panašiai. Tai aš pati atsivedusi į Facebooką Agnes Vipė fotos, radau tokių nuotraukų, kur šiaip net nerandu pas savo į profilį užėjus, kas pasirodė įdomu. Tai irgi rekomenduoju atkreipti dėmesį, persižiūrėti, pasitikrinti. Kitas dalykas tai yra laikai, ką mes mėgstame, Facebook grupės, kuriuose esame ir eventai. Tai laikai, ką mes mėgstame, irgi matosi kiekvieno profilyje Facebook'o. Tai vienas iš įdomesnių atvejų buvo, kai aš vedžiau mokymus Vilniaus savivaldybės įmonių vadovams. Tenas apie 30 įmonių vadovų dalyvavo ir taip pat šią temą apie asmeninį įvaizdį, bet prieš ateinant aš patikrinau ir padariau jų, kaip sakant, auditą socialinių tinklų. Tai realiai tarp šitų laikų aš radau tokių įdomybių visokiausio, kur tikrai tiem žmonėm gal nebūtų labai malonu žinot, kad kiti matė, kad jie pamėgo. Aišku, galite galvoti, o tai koks skirtumas, ką žmogus mėgo tenais prieš 3-4 metus, jeigu dabar jis jau ir pasikeitęs ir tai visai nesvarbu. Iš tikrųjų tai svarbu ir svarbu dėl to, kad tu ir tu buvai prieš 3-4 metus. Vis tiek tai, ką tai rodo tavo profilyje dabar atsispindi ir tu gali pakeisti tą pirminę nuomonę, nu ne pirminę, bet jau truputį gilesnę nuomonę, ką apie tave susidaro žmonės. Tai tiesiog nueikit į savo profilį, paspauskit daugiau ir tenais galėsite pasižiūrėti patinka. Taip pat yra ir su grupėmis, ir eventais, bet eventai tiesiog dažniausiai taip neužkliūna žmonėms. Nu, nebent jūs dalyvaujat kokiam nors streike, proteste prieš, nežinau, aš tarkim dalyvaučiau dar prieš 3 mėnesius, prieš nuverskime Seimą ir panašiai, o pati dirbčiau, nu, būtų kažkaip keista tiesiog. Tai komentarai, va šitai įdomus dalykas ir atsiliepimai kitas dar, tai nežinau, kiek kartų jums buvo, pavyzdžiui, paskaičius kažkieno komentarą, tokia svetima gėda, kad apimtų. Ir pavyzdžiui, nežinau, man tai būdavo, aš paskambinu, sakau, tėti, gal tu gali nekomentuoti tenais apie ten kažką tais. Ir sako, ai, gerai, pamiršau, kad ten tau netinka pas tave. Tai realiai komentarai, kas įdomiausia, žmonės labai drąsiai kažkodėl rašo komentarus. Gal Facebook'e yra dar tokia, kad tu truputį, nu, jie nepasilieka tavo profilyje komentarai, bet tu iš tikrųjų, tarkim, tu pakomentuoji Delfi tenais Facebook'o page'e kažkokį tais straipsnį. Jeigu nieks neatsako, tai tu netgi ir pamiršti, kad tu kažkur komentavai. Tik kažkas užklydęs gali tada paskaityti. Ir vienas iš atvejų, kaip man teko dirbti dar vaiko teisų apsaugos skyrių ir aš tada dariau auditą ir žiūrėjau tuos vaikus, kurie elgėsi netinkamai pagal amžių, jie dažnai va taip ir vadindavosi, kaip čia, Eva, nesakysiu. Tik tai dar yra toksai dalykas, kad tie žmonės galvoja, kad jie yra neidentifikuojami. Tačiau, jeigu atkreiptume dėmesį, va čia šitoje vietoje yra tikras vardas ir pavardė lieka, jeigu kai užsiregistruoja. Tai žmonės irgi va jaučiasi kažkokie privatus, neatpažįstami. Tai nebūtinai, visada turi būti atsargus ir geriausiu atveju tai tu komentuok, jeigu sakai kritiką, tai konstruktyvę kritiką komentuok. O jeigu neturi konstruktyvios kritikos, tai gal ir net neverta komentuoti. Bet komentarai šiaip yra gerai, nesvarbu, ar tai Facebookas, ar Instagramas, ar kitas socialinis tinklas, jie padeda aukti tavo pasiekiamumą, didinti tavo žinomumą. Ten visi tie, užkrito dabar tas žodis.
Žinote, apie ką kalbu? Na, tie visi algoritmai, padeda. Kuo daugiau komentarų, ten kuo daugiau paspaudimų ir panašiai, tai yra naudinga. Tik tai visiškai nepykantas komentarus, aš manau, kad yra teisinga trinti, aš laikausi tokios pozicijos, bet reikia atskirti nepykantą nuo kritikos ir kritiką visada galima atsakyti. O vienas iš įdomesnių dalykų, kas jau kurį laiką yra atsiradęs policijos virtualus patrulis, tai irgi policijoje dirbantis asmenis, nežinau, ar teko girdėti, kurie stebi tos komentarus internete, fiksuoja pažeidimus ir stengiasi tos žmonės už nepykantą kažkaip pamokyti, nebūtinai nubausti visada. Tai čia tiek daug pripasakojau apie viską. Ir pirmiausia, kyla klausimas, nuo ko pradėti viską. Tai kaip ir bet kur, atsakyk savo, kas esi. Labai sunkus ir labai paprastas klausimas, nežinau, žiūrint, kaip pažiūrėsi. Man asmeniškai tai labai sunkus klausimas, kaip ir atsakyti savo, kas esi, kas nori būti užaugęs, ko norėtum dirbti ir panašiai. Kai nors atrodo užaugę jau prieš 10 metų, bet vis tiek. Ir kad padėtų atsakyti šitą klausimą, reikia atsakyti, kas aš. Ir jeigu pačiam sunku atsakyti, kas aš, tai paklausi tada draugų, pažįstamų, kaip jie tave apibūdina, kaip jiems atrodo, kas tau geriausiai sekasi, ką tau pavyksta daryti. Tada pabūk su savimi ir pagalvo, ką man patinka daryti, kas mane motyvuoja, dėl ko mane pagiria kiti, kas mane sekina, kas man labai nepatinka, ką galiu daryti valandų valandas ir nesijaus pavargęs. Ir kaip paskutinis tas klausimas, kokią problemą noriu išspręsti, tai čia vos nekuriant produktą, kai tu jau žinai apie save ir tu galvoji, ką aš galiu padaryti gero pasauliui, savo žmonėms ir kad išspręsčiau kažkokią problemą. Nes bet kokiu atveju turi būti ir naudingas. Tai personal brandas nėra tik tai, kas esi dabar, kuo tu norėtum būti po 5 metų, po 10 metų, o kai žinosi, pasidaryk planą, kaip to pasieksi. Tai realiai planavimas yra labai svarbus, bet kokioj srityje turbūt tenka planuoti daug ir, nu, gal ne tiek ir tenka planuoti daug čia, kol mokotės, gal daug kas lieka ir paskutiniai nakčiai, nežinau. Bet jeigu planuojate, tai tikrai labai padeda. Aišku, ne visada pavyksta, bet planuoti galima pradėti nuo mažų dalykų. O žinant didelius tikslus, viską išsiskirstant po truputį, po mažai, tai daug lengviau pasiekti. Tai kai jau žinai apie tai, ką nori daryti, įsivaizduok, kaip žinai, kokią problemą nori išspręsti. Pabandyk įsivaizduoti, kas yra tavo auditorija, kas yra tavo žmonės, kuriems tu nori padėti. Ir visada labai padeda sekti lyderius toje srityje. Tai jeigu turite jau išsigrindinę, ką norite veikti po studijo, susiraskite tuos žmonės, kurie daro tą geriausiai. Pafollowinkit juos, pasiekite, pažiūrėkite, ką jie daro, paguglinkite, pasidomėkite plačiau, ne tik paviršyje, bet ir kaip jų kelias prasidėjo. Tai labai padeda iš tikrųjų suprasti, išvengti tam tikrų klaidų, kurie jie darė galbūt. Ir visada paprašykite rekomendacijų. Čia toksai out of the box gavosi pasiūlymas, bet realiai tikrai, nors ir nejauku, kartais nemalonu, būna nepatogu, labai padeda, kad ir kur būtumėt. Jeigu turit LinkedIn'ą, tai dar geriau, kad tas rekomendacijos būtų iš karto tenais. Ten yra galimybė rašyti rekomendacijas, endorsementus dalinti, ten už kažkokius skilus, tas gabumus. Tai taip ir čia. Tai jeigu kažkur dalyvaujate, tai nu, paprašykit rekomendacijas. Gal duos. Ir kalbėjau prieš tai apie tuos lyderius, kuriuos sekti. Tai nebijokite tiems lyderiams parašyti, paklausti, ar jie galėtų būti jūsų mentoriai, ar jie galėtų pasidalinti patirtimi. Aš, pavyzdžiui, kai pradėjau dirbti, irgi turėjau mentorę, kuri man labai padėjo, kuri atvėrė labai daug galimybių, iš tikrųjų, kuri mane labai skatino ir spyrė eiti priekį ir dalintis. Tai realiai
Ir dabar pagalvoju iš kitos pusės, o kokia nauda buvo, mane taip augint, mane padėti ir panašiai. Bet iš tikrųjų yra abipusė nauda. Tam žmogui aš padėjau savo darbais ir dabar, aišku, gerai atsiliepiu ir rekomenduoju. Ir ne tik tai, kad jinai man iš pradžių pasiūlymus siūlė darbą, dabar aš dalinuosiu su ją pasiūlymais paslaugų teikimo, tiksliau ne darbą. Vienas labai svarbus dalykas, tai būk autentiškas. Niekada nesistengta apsimesti tuo, ko nesi. Nesvarbu, ar gyvenime, realiam, fiziniam, ar socialinėse tinkluose. Labai faina galbūt fainesniu, geresniu, bet labai sunku apsimetinėti galiausiai būna vis tiek. Ir palūžta žmonės. Būk nuoseklus. Suteik vertę. Vertę suteikti galima įvairiais būdais, nebūtina dalinti produktus, galima dalinti patarimus, galima dalinti žiniomis. Tapkite kūrėjais. Skamba taip labai plačiai. Bet kūrėjai yra netgi tie žmonės, kurie tiesiog fotografuoja, turbūt visi fotografuoja, dalinatės, kurie prie tos, tarkim, nufotografuoja, tapot kūrėjus, suteikėt vertę, pasidalinat kažkokią vietą gerą, kur aplankyti. Būnat autentiški, parašot, kaip jautėtės. Visada dalyvaukite renginiuose, tai, kad esate čia gyvai, čia yra labai didelis pranašumas prieš kitus. Šiaip man teko dalyvauti pre-akceleratoriuje, tai mokslo inovacijų technologijų agentūros organizuojamam renginyje, kuriame dalyvavo startupų ir, nu, žodžiu, verslo angelas, tai žmogus, kuris investuoja į žmonių idėjas, kai dar nėra produkto. Ir jisai pasakė, kad vien tai, kad jūs esate čia, jūs esate žingsniu priekyje prieš kitus, ir vien tai, kad jūs užduotate klausimus ir dalyvaujate, jūs esate jau dviejais, trejais žingsnis priekyje. Taip ir čia, neužsisėdėkite, negalvokite taip, kad viskas savaime ateis. Dalyvaukite, eikite, darykite. Atrodo, gali iš pradžių atrodyti nenaudinga ir visiškai nei tema. Bet bent viena išgirsta mintis, bent vienas sutiktas žmogus, jums gali vėliau pasirodyti ne kiek naudingas, bet kiek teisingai išsireiškęs arba kažką pamokęs taip, kad jums po 3 metų bus daug paprasčiau. Man realiai tokių atvejų buvo labai daug, ypač su praėjusiu darbu, kai aš sutinku tą žmonės dabar ir galiu jiems suteikti paslaugas kažkokias. Jie manęs dar net nežinojo, kai aš teikiau šitas paslaugas. Jie žinojo tik šiaip kaip kažkokią darbuotoją. O dabar jau galima dalintis, tai galbūt tai jūsų būsimieji klientai. Tai bandykite savo pažinčių ratą plėsti ir nebijokite susipažinti su naujais žmonėmis. Ir visiškai pabaigai, tai praktiški patarimai, ką galit padaryti šiandien. Nes norėjau, kad išeitumėt su kažkokio jau tokiu ale to-do listu. Tai pirmiausia, atlikit savo socialinių tinklų auditą. Apie tai truputį užsiminiau. Ir pasigūglinkit save. Pabandykit pasižiūrėti, ką ten rašo. O gal nieko nerašo, gal turėtų kažką rašyti. O gal rašo neteisingai. Pavyzdžiui, turiu draugą, kurio vardas pavardė, rašo, aš nenoriu vardinti tą žmogus, tik tais ten Tomas, apgavikas, vagis. Ir pradedė eiti, ir tenais yra uždarbis LT puslapyje, tai jisai kaip buvo, nu kaip čia, paauglys, Lineage'o serveris buvo, nežinau, ar žino tokį žaidimą, žinote, ne. Tai jisai tenais kažkaip tai dalino kažką, tai pardavinėjo ir žodžiu nepardavė iki galo. Tai realiai tokioj situacijai dabar tam žmogui besidarbinant normalias pareigas ir kai išgooglina patį pirmą rezultatą tokį, dėl tokio paprasto dalyko, ne, kai jis buvo vaikas, vas ne, gali kaip ir pakiš koją, bet tas žmogus parašė to puslapio administratoriui ir jisai panaikino tą įrašą galiausiai. Tai, kaip sakant, švarus lapas atverstas, tai nėra dar tų dalykų, kaip sako, kas lieka internete, nebūtinai, galima ties tuo padirbti, pasistengti, bet geriau nesusitepti. Tai aš irgi dėl įdomumo save paguglinau. Tai, nu, nieko blogo nebuvo, nuotraukas geras, teisingas, tai atspindi, ką
ką ir darau. Gal norėčiau, kad būtų truputį kitaip dar, bet jūs irgi dabar, kai pradėjot daryti kažką daugiau, dirbti su savo brandu, tai turėkit visada mintyje, kad nu, tai lieka, arba ten jūsų Pinteresto akauntai, ar ten dar kažkokio žaidimo akauntai, kuris registravote su vardu pavardę. Tai viskas turi pėdsaką. Kitas žingsnis, ką padaryti. Įvertinkit, kur galit pasitobulinti online reputacijoje. Ar tai viešas kalbėjimas, ar tai įvaizdis, ar tai stilius, ar tai kūno kalba. Ir tiesiog turėkit mintį. Pavyzdžiui, man viešas kalbėjimas yra labai sudėtinga. Man tikrai labai baisu visada būna. Ir aš specialiai, vat, mane pakvietė, tai ir sutikau. Bet vien dėl to, kad per karantiną dar ilgą laiką viskas vyko online, tai daug paprasčiau būdavo kalbėti. Taip ir čia, taip ir jūs, irgi. Jums kažkas labai sunkiai sekasi, nepatinka. Padarykit, pasistengit kažkaip tai. Jeigu nenorit lipti ir šnekėti prieš kolegas, nu tai pradžiai paskaitykite kažką apie kūno kalbą. Ir žingsnis po žingsnio darykite tai, ką jums iš tikrųjų sunku padaryti psichologiškai. Prisiminiau vieną knygą tokią iš populiariosios literatūros. Man atrodo, vienuolis, kuris pardavė Ferrari, nežinau, ar kas nors skaitėt, yra skaičiusi. Tai ten irgi tokių gyvenimiškų patarimų, šiaip kad ir skatint kūrybiškumą. Kaip einat į universitetą, visada tuo pačiu keliu, pasirinkit kitą kelią, eikit per aplinkui, eikit ten per kitą gatvę. Ten, pavyzdžiui, labai nepatogu būna kai kuriam žmonėm apsilankyti prabangiose parduotuvėse, nu, kur visiška prabanga ten, ar automobilių salonuose, ar ten brandiniai rūbai, kokie Gucci, du broliai, tarkim. Eikit specialiai, matuokitės, darykit, kad lip per save, laušit save. Taip po truputį iš tikrųjų ir augame, kai darome tai, kas mums yra gana sudėtinga ir kas iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti, kad nu, ne man, arba kam to reikia iš vis, nu, tam, kad auktume. Įvertinkit savo profilio nuotrauką ir jį profesionaliai nepasikeiskite. Tai realiai ta mano pirma nuotrauka būtų viskas tvarkoje, jeigu aš dresiruočiau šuniukus. Tai šiaip aš labai myliu šuniukas, va čia mano šuniukas, jis buvo šiandien atėjęs. Tai visai būtų gera, bet kadangi aš teikiu kitas paslaugas ir aš norėjau, kad nuotraukoje matytųsi mano šypsena akis, tai aš pasirinkau tokią. Jūs irgi galit pasirinkti pagal tai, kaip jūs norite save reprezentuoti, kas jums svarbiausia atrodo. Patarimai beje buvo dar prieš tai. Pagalvokit, jei turi TikToką, Instagramą, Facebooką, tai gal laikas išsiregistruoti LinkedIn'ą. Ar turit LinkedIn'ą kas nors iš čia esančių? Nedaug žmonių, ne? Iš tikrųjų. Aš iš Facebooką neturiu, ir TikToką neturiu. Tik Instagramą, ne? Ne, YouTube'ą ir Reddit'ą. Aha. Taip, bet gal tavo auditorija tenais, tai ką tu nori daryti? Sakykim tai, kad man labiau patinka, kur tu gali ir neigiamai, ir teigiamai atsakyti. Tai tose platformose gali ir neigiamai, ir teigiamai pažymėti. Kaip pavyzdžiui, Facebook'e tik tais laikas yra ir... Ir piktas veidas dar gali būti. Ir tada algoritmas meta, ne tuos, kur tu nori. Taip, tai čia aktualu tiems, kurie siekia karjeros, tarkime, nebūtinai korporacijose kažkokiose, ar ten didelėse įmonėse, kaip ten Google'as, Facebook'as, ta pati buvo Red Panda lietuvių, Vintedas. Bet ir tiems, kurie nori teikti paslaugas kažkokias, tarkim, dalinti savo žiniomis, dalinti savo kažkokiais įgūdžiais, tai LinkedIn'as yra labai gera platforma ir tik svarbu joje kurtis bendruomenę. Tai jeigu užsiregistruojat su kursokais, tai susikonektinkit visi, pasidalinkit vieni su kitais savo profiliais ir pabandykit, va čia kitas žingsnis beje bus, užsiregistruoti ir jeigu jūs nesat užsiregistravę, tai turbūt per didelė užduotis būtų parašyti pirmą įrašą, bet jeigu esat užsiregistravę, tai tikrai pirmas įrašas visada būna sunkiausias, bet kokiu atveju visur, kur rašytumėt, nu nebent slėptumėtės po anonimišku tuo akauntu, gali būti apie tai, kur jūs sudalyvavot, kažką sužinojot, kažkas patiko. Ir bet kokiu atveju reikia visada, rašant bent jau LinkedIn'e, tiek Facebook'as, tarkim, ir Instagram'as iš vis nereikalauja, akcentuoti vertę ir pasidalinti ne tik, pavyzdžiui, aš dalyvavau renginį ir foto, bet aš dalyvavau renginį, sužinojau tą naudingą nes. Maždaug tokiu principu.
Ir jau prieš tai minėjau, kad svarbu užmėgsti naujus kontaktus tiek online, tiek offline. Tai va, pavyzdžiui, tokia mintis ir labai ačiū visiems, kad manęs išklausėt ir dalyvavot, buvo smagu su jumis. Labai ačiū, Agnei, ir galbūt yra klausimų? Tai mano klausimas būtų, kai buvo minėjęs apie mentorius. Taip, pirmiausia, galbūt būtų ta platforma kaip LinkedIn'as, jeigu kalbant apie socialinius tinklus. Bet tu pagalvok apie tai, ką tu nori daryti, kuo tu nori būti ir pagalvok apie tos žmonės, kurie tą daro geriausiai. Ir nebijok susisiekti. Labai dažnai žmonės noriai dalinasi savo patirtimi. Jiems netgi būna malonu, kad tu jiems parašai ir kad tu jais žaviesi. Tai pats pirmas žingsnis yra tai to lauko žmonės, kurie kažką daro gerai. Aš irgi turiu klausimą, kadangi apie mentorius pradėjo kalbėti, nežinau, ar visi girdėjo, kad daugiau irgi turi mentorysi platformą. Ir tai tikrai ten nemažai mentorių yra, nes mums labai internetinėme yra nuolat, tikrai užėkite, pasižiūrėkite. Ir toks klausimas pagalvojantis sakyti. Aš mielai sutikčiau. Gal dar turi klausimą? Aš dar tokį ir kitą praktišką klausimą. Sakykime, tas pirmas įspūdis, ar ne, mes žinom, net tai yra įdėjimo, yra paskaičiuotas, atsakykime, iš 80%. Pirmas įspūdis yra tik tai 20% teisingas. Mes susidarom pirmą įspūdį dažniausiai apie žmogų klaidingą, kaip jį pamatė. Kokia jūsų nuomonė? Ar čia tikrai tiesa, ar vis tik yra įvairių situacijų? Tai manau, kad situacija yra įvairių iš tikrųjų, bet tas pirmas įspūdis turi labai didelę įtaką. Kaip mes po to vertinam žmogų ir mes bandom tas prielaidas patvirtinti, ir dažniausiai atveju netgi patvirtinti, negu paneigti. Tai jeigu mes iš pirmo įspūdžio susidarom tam tikrą nuomonę, tai labai daug laiko reikia, kad jinai ir neteisinga realiai, kad ją paneigtume. Daug daugiau įrodymų reikia. Ten, tarkim, pavėlavo pirmą kartą žmogus ir tu galvoji, nu šitas tai jau vėluoja. Ir jis, tarkim, 5 susitikimus ateina nepavėlavęs, bet vis tiek tas lieka, bet po kurio laiko tai aišku jis keičiasi. Kaip ir bet koks įvaizdis gali būti pakeistas. Aš dar, jeigu neturite, aš dar labai norėjau padėkoti tiems, kurie atėjo, aišku, visiems labai ačiū ir ypač tiem, kurie kalbėjote su manim. Labai smagu buvo išgirsti. Ar turite dar klausimą? Tai aš manau, kad jie tas mūsų mentorių platformą, tikrai jūs užduosite į klausimą, o šiandien mes labai dėkojame Agnei, o kadangi mažas lauko nusiprina draugystę, tai sakom ačiū ir reikia. Kaip smaga. Ačiū labai, ačiū. Ačiū jums, aš tik neišjungiau. Oi, kaip fainai. Atsipeikindami su Agne, su visais susirinkusiais, jie prie stebėjo mūsų transliaciją tiesiogiai. Prašome, kviečiame kitose susitikimuose, tiek nuotoliniuose, tiek gyvai dalyvauti aktyviau, atsivesti savo draugus, tie, kurie šiandien buvote, ir gauti kuo daugiau naudos, kuo daugiau žinių. Gal net susikurti ar ne kontaktų šio kitokį tinklą. Susipažinote su Agne, susipažinsite su kitais pranešėjais. Tai žmonės, kurie tikrai jums gali padėti jūsų gyvenimo kelyje, jūsų karjeros kelyje. Sakome sudie ir iki pasimatymų.